Sveiki, su jumis Kalėtis ir šiandien, jau labiau taip prieš miegą naktį, būtent tada, kai man geriausiai sekasi mąstyti, taip pamačiau, kuo mano kanalas išskirtinis, ką aš tokio pasiūlau, įdomaus, ko pas nieko kito nėra. Yra šiaip mano let's play, yra bandom serijos, bet kas gan neįprasta yra seniai geri mano video. Tad su maniau dar vieną padaryti ir kaip tik pasigerbiau žaidimą, kuris puikiai spindi mano vaikystę. Pabandysiu priartyti, kad pamatytumėt puikiai kodinėlę. Štai, nelabai tai išsidino, bet nupiešta jį vis tiek siaubingai. Tad tas žaidimas yra Tarakonai. Jis išverstas į lietuvių kalbą. Galbūt nemažai kas jūs net yra žaidę. Iš senų laikų, nes ir Lietuvoje buvo gan lengva įsigyti, tai buvo tiesiog pardavinimas paprastose parduotuvėse, kaip Maksimuose, kas dar tada būdavo, Saulutės tada būdavo, bet nežinau, kur ten kompaktus pardavinydavo. Matot, galim pasirinkti anglų kalbą, lietuvių, ir turi pridurti, jau kiek metų tam žaidimui, reiks pasižiūrėti po to žaidimo viršelį, bet jau tiek metų žaidimui ir jis visiškai puikiai veikia. Ant 7 Windows'ų, kurios dabar naudoju dabar, ant 8 Windows'ų. Manau, ko gero ir ant 10 Windows'ų, bet jau man dar neteko naudoti. Aš jau pradedant žaidimą paleisti šį įrašą. Šitas dalykas man nelabai tai veikia, bet turiu atskirai radęs tarp žaidimo failų intro, tad galim jį dabar ir pažiūrėti. Na kągi, dar kol kas nepradėsiu žaisti, nes yra tikrai apie ką pakalbėti. Tas intro tikrai netrodo kaip kažkokio vaikiško žaidimo. Ganet taip žiaurokai atrodo, kiek šiurpokai. Bet žaidimas akivaizdžiai orientuotas yra vaikams, nes yra išverstas į lietuvių kalbą. Nes saugusieji lengvai gali ir iš kitų kalbų išsiversti, o jaunesniem žaidėjom netaip jau lengva yra gimtoja kalba. Tai kažkaip tie du dalykai prasilenkia man. Ir galų gale kaip pats žaidimas žaidžiasi, tai neįsivaizduoju. Ar jis dabar praeitų kokius nors ten amžiaus reitingus, kaip dabar visokie tie PEGI sistemos būnant visų žaidimų, kur rekomenduoja ten nuo 16 metų, nuo 12 metų. Aš abejoju, ir šis žaidimas būtų leidžiamas žaisti mažiem vaikam. Nes jis brutalus. Žiauriai. Matot, štai, pagrindinis meniu būtų. Aš visi klavišai. Viską galima puikiai reguliuotis, puikiai pritaikyta šiandieniniam sistemom. Aš įvairūs. Įvairūs grįžta tiesiog į praeitą meniu. Aš kai kas. Nieko nedaro. Išėjimas, mes kol kas to spaus nenorim. Ir rezoliucijas, pažiūrėkit. Dauguma senų žaidimų būna 4:8 aukščio rezoliucija. Dauguma sustoja ties 800 ant 600. Bet šitas žaidimas, ne, jis techninis stebuklas. Puikiai dar į ateitį parengtas gyventi. Pažiūrėkit. Jau HD 7.2. Bet dar nesustoja. Jūs tik pažiūrėkit, kiek rezoliucijų.
Netflix зашло из дящего мира. Мы на максимальной экранной резолюции. Как все учат? Ну, короче, вики рексмей галима, кей спасту гарсы, CD музыка, кури мне никогда не вики. Yra vandens animacija. Viskas, ko reikia nustatymui. Ir čia galim dešiniai pasirinkti net savo veikėją. Kas čia yra kažkoksai, kaip bėgikas su 13 numeriu. Velnio tuzinas. Yra šitas kažkoks banditas su berete, kaip koks prancūzėlis. Yra kažkoks kaip jūrų pėstininkas su kareivišku šalmu ir dryžuota maikė. Yra čia kažkoks dar panašesnis į prancūzą, nes su berete ir su dryžuota maikė. Kažkas kokie kedai madingi. Yra šitas darbininkas, kelininkas. Yra šita balerina. Nuostabi tiesiog. Yra jūreivėlis. Gal čia moteris, gal moteris, net nežinau. Šitas bandiūga yra. Su neperšlama liemene atrodo. Ir iš viso kažkoks terminatorius. Man labiausiai patinka kelininkas, tiesą sakant. Ir jūsų vardas. Mano vardas tikrai nėra Kuskas Motina, bet tokiems žaidimams reikia vis laik gerų vardų. Tad ką galėtume gerų sumąstyti? Jo vardas bus Kraujo grybas. Ne. Netinka tarko. Nu, čia bendrus tų kūrybos žaidimas reikia kažko tokio. Į rusų kažką. Sakykim, Vladukas Nuožmusis. Kažin čia lietuviškas vardas. Žaidės reikia, žiūrėkit, veikia. Galime nors su normalia žopė rašyti. Vladukas Nuožmusis, čia kaip Drakula, Vladas, persmeigėjas. Tik čia Vladukas. Kas čia garsas? Ne, panašu, čia garsas. Čia. Nieko nedaro. Nu, čia dar toksai vienas daiktas būdavo. A, šitas man atrodo. Na, tada jei kas paniškai bijote tarakonų, šitas žaidimas manau ne jum. Tikra problemėlė. Vis dėlto, kadangi toks senas žaidimas. Full HD rezoliucija nėra optimali šitam žaidime. Tad tuoj pademonstruosiu kodėl. Matot, yra daug žaidimo. Tipų yra čempionatas, čia didelis lygis gladiatorių kovos. Imk gladiatorių kovos, yra pilna aikščių, tik pažiūrėkit. Daugiau negu per CS netgi. Ir čia tik vienam žanrui. Ką čia, pavyzdžiui, imkim šitą. Dantis ir nagas. Priešų skaičius. Na kol kas, imkim keturis, tiesiog dabar pademonstruosiu. Kompiuteriai yra priešai. Kiti parametrai, stebėjimo režimas, neįdomu. Sudėtingumo lygis, aišku, maks, kitaip aš būčiau slabakas, kažkoks žaidimo greitis, normaliai. Kas čia, kas, kilobaitė per sekundę? Atgimti atsitiktinės vietos, gerai, nu start. Įrodyk, kad tu Pažiūrėjau, tiesiog dabar geriausias. viskas tikrai HD, bet viskas iš taip toli, kad vos eina ką žiūrėti, jie kaip tikri tarakonai, netgi skruzdėliukai jau. Ir labai sunku žaisti. Tad baigiame šį žaidimą, grįžtame į pagrindinį meniu. Ir šiek tiek prisimažinam savo rezoliuciją. Kiek mažinam? 7.2. A gal vienu didesniu plačiu. O lai būna šita, man atrodo, čia mano laptopo rezoliucija. Tai manau tiek pakaks. Gerai, vienas žaidėjas. Ir dabar, ko gero, kad geriausiai pademonstruosiu žaidimą. Pasiimsiu savo asmeninį mėgstamiausią režimą. Žiedinės lenktynės. Šitam režime, ko gero, savaime aišku, reikia ne tik kovoti su kitais priešais, kitais tarakonais, bet reikia ir lenktyniauti. Yra daug. Kaip matote, žemėlapio yra kažkokia. Vandentiekis yra. Rūdys ir purvai. Yra priekis atgal. Mega marafonas. Neturėčiau būti maratonas. Yra mirtinas takas. Yra bėgimas niekur. Yra greitieji vėjai. Yra tiesus. Yra bėgantis taikinys. Yra rūgštis. Kaip išsirinkti? Na,
Manau, naudosim seną patikimą būdą. Eni bene dikidaki urbiš murbiš mikišmaki aus baus. Bus medaus tora boba kiaulė pjaus. Aš nieko nesimenu nei vieno iš jų mintinai, tad pirmin. Priešų skaičius dedam daugiausiai, kiek tik galime. Septyni. Ir pradedam. Įrodyk, kad tu geriausias. Ir na, garsai šitam žodžiui tikrai svarbus. Įrodyk, kad tu geriausias. Tavo frazė man tinka. Tas naratorius taip nesveikai yra iškreiptų balsų. Kol kas aš neskubėsiu, nes vis tiek aš juos patvarkysiu. Kaip pradėm, čia yra checkpoint iš tie, vis laikas reikia perėti. Kažkas jau sutrėskas su gniažodžiu, nelabai gerai. Tegu nudega pirmą. Iš pradžių vis turim kirvis. O, jau kažką perkartau. Vladukas nužmožiusis nukovė Marytę kirviu. Ooooo. Čia visur pilnas pastų. Ateik čia tu prancūzėlį. Drakanas nudvėsi, man patinka jų vardai. E, tik nesudegmėlis su gniazvaidžiu. A, čia pointas, puiku. Yra puikias ardyklės ant kelio pažymėtos. Čia negaliu. E, super greitis. Antrodo, aš pirmauju. Ar čia, ne, aš antroji vietai. Ir čia pirmas iš septynių ratų. Antrodo. Tai viršų dešiniai. Kairiai mano gyvybės ir pinigai. Ir čia valdymas yra, kad kur eini, kur žiūri su WASD į priekį. Ir tiesiog W laikau dabar ir matot. O ne tiesiog einu, nes galiu, pavyzdžiui, laikau dabar D raidę. Ir visai iš šonų, nors žiūri taip tad. Iš pradžių gan gali būti sunku įprasti, bet šaudyklėje net patogiau taip. Ačiū tik per kompaktą čia pasilygim pinigų čia susirinkim. Šarvai gal ne pro šalį būtų. Kažkaip pinigai mane sumažėjo. E, ne, mano! Maukščiu! Maukščiu, kad kas tu būtum. Užmuški, hohoho. Užmušiu, ką ten. Dar biškį paspaunkį linkim. Čia tu, Maksai. Kažkai, Lady Jane nukovė robotininką. Vardai čia. Dekanas nukovė Marytę, kaip jis galėjo? Svoločis. Marytės nevali niekam žudyt. Taigi, vienintelė čia moteris, visų meilė. Kokias detalės tos arenos, visko pilna. O mane, Foksas nukovė kulkosvaidžių, kaip jis galėjo. O dėvi mano, kažkui... Šiaip ar man atrodo, šiftas lygis man gan atrodo trumpas ganytinai yra. Nereikia toli bėgti. Spasų ne per daugiausiai, tad pradžiai prasižaisti bus pats tos. Bet, kaip matot, kompiuterio valdomo įkai nėra įtin gudrus. Objektyvų nelabai tas kuba vykdyt. Jiems svarbu tarpusį pasikapauti, jiems taip smagiau. Na, bet kas gali jos kaltinti toks jau žudimas. Aš kompiuteris būčiau irgi visus eičių žudyt. Pažiūrėk, koks ant tas apačioje kaptuvėje aliejus šalis. Taip kokia rūkštis. Bet animuotas. Pažiūrėk, tuo pačiu dešiniai dar kompas susirašiau, anksčiau niekad nematydavau. A, turiu kulkosvaidį, puiku! Oh yeah! Ką, šiaip ar garsai? Atsargiai. Atsargiai. Puiku. Bet pasakyčiau, šitam žodimui dabar labai trūksta garso kelio man tad. Gal pasiduokim kokios metalo muzikos užsidėkim. O, dabar iš karto gerai. Nes šiaip kai pasižiūri į žodimo viršelį, tai jis gali tiesiai būti metalo albumo viršelis. Jūs pažiūrėkit. Vieni statų virtuvės mes griauname torakonai. Tiesiai iš, nesakyčiau, pragarą, bet... Bet jie nevėliai, jie vietoj reaguoja antenas ir tai tiesiai iš po parketlinčių. Pats nežymiausi pasaulio kariai. Sargi. Kodėl čia tu ratų tiek daug? Kažkai anksčiau, man atrodo, mažiau ratų būdavo. O vienas baigis kulkos. Nooo, įmam šitą vinčiką. Čia, nažulį, o tai. Susikaupimas. Net nebandys.
Ladukas nužmusis nukojo save šautuvų, net nebandyk. Kaip suprasti? Net negalau, kad save nusišauti manomu, bet kažkaip man pavyko. O kažkas šiai, nežinau, ar cukrinė dėti cigaretę, ar pelinį dėti šaukštelį, ne čia padėlis. Tai kažkas ir batas padėlį įmeta nuorką. Pat nevalo. Nu čia gai nemažai nuorkų, ne, gal sabu, kad čia tiek tarakonų. Madau, kokia šito žodimo šiaip istorija yra. Nes nemanau, kad labai graži. O, ugniniai batai, dabar niekas manęs nepasivys. Nes jiem podai nusipaus biškį. Šia tau marytė. Ooo, sako, kaip kitai pavarėjai. Kasdienis plazmą šaudo. Dvies. Šia tau robotininkai. Ho, ho, ho. Žinot, ko man pačiam reikia tokio naratoriaus, arba pačiam tiesiog taip balsiai iškraipyt. Nebereikia normaliai man žaidimo komanduot, gali iš tiesiog sakyt tokiu stor balsu. Žaidžiu kokį Shadow Warrior, kaip dabar ir užpal demonui. Aš toks įteiknu. Įrodysiu, kad esu geriausias. Užmušiu tave. Iš karto sėkmė garantuota. Aš prakšu vien dėl to narratorius, taip myli šitą žaidimą. Padaro štartą 10 kartų geresnį. Man visai nedaug kulkų liko. Reikia tos šotų pašalinti, kad jis mane vėliau netrukdytų. A, ten matau yra dujų bakelis, jį man reiktų pasimti. Prašau, nekapok manęs skirviu. Gerai, ačiū, aš dabar tojas deginsiu, jei tu neprištarauji. Jei, nes vienas kitos, leidžiui, nemesu, nu šiandien. Kaip tik galėjo būti? Eko. Kelininkas Vladas nažmusis jums parodys. Jūdų kapsai nedaug. Mažiau nei du pilni ratai. Turime 3000 kapeikų. O, ugnesvedis virš ugnesvedį, kas laimės? O, aš esu ugnesvedžių meistras, net nesipriešinkit. Na, užkirskim jam kelią. Va, kaip reikia, žiūrėkit ir mokytis. Vėlnis. Vėliam tas robotininkas mane nukovė. Kaip jis galėjo? Kaip jis drįsta? Ne, ne. Pirdžiai spaunt gilino. Tuoj mes jam atsikeršimu. Dėk čia tu. Dėk sakau. Gal kirvi šitą žemę nelabai veiksmingas. Ateik čia sakau. Užmušiu už tave, pagavęs. Stok. Bandite, ateik čia. Stok sakau, nebėg. Grįžk. Kur tu bėgi? Ne, Marytė, ne. Marytė save nusižudė, kaip jį galėjo. Taip išsigando šį vaizdą, kaip aš robotininkas su kirviu juos. Ateik čia tu. Ubagė vėlnių. Nebebėg. Nebėgs į klavėlis į rūkštį lipu. Kur jis dingo? Ateik čia. Ateik, ateik. Ateik čia, aš tu privalau atkeršyt. Tu nuo manęs vis tiek nepaspruksai. Čia tavo nukrito išsigandęs. Taip jam ir reikia. Patinko tokie net vardai išversti į lietuvių kalbą. Tokia random maždaug. Visokia čia foksai, robotininkai, maksai. Dar pagamim normalus, bet Marytė. Marytė yra meilė. Marytė yra gyvenimas. Ir paskutinis ratas. Ne! Maksai, tu pirdžius! Mirsi! Mirsi! Šia tu skirbi pergirtų. Šis brutaliai.
Ir dabar pasakykit, ar šitą žaidimą duotumėt žaisti vaikam iki 7 metų, bent jau. Nes koks Tomas ir Džeris, na palauk, dar, bet... Šis žmogus brutalus krūvinas, atėjo nusikirti per pusę, perkirti krauji taškas visur. Ir čia skaitas vaikiškas žaidimas. Ir jį pardavinėjo, jokių skandalų nebuvo. Kažkaip smegenis neišneša. Kas per laikai nustabus buvo? Dabar parašo dainą, kurie minimas tam tikras religinis įsivaizduojamas priešas su ragais, kuris žudo vaikus ir už tai į teismus paduoda dainos rašytis, nors tai visai prikolas buvo. Manau, visi žinom apie ką kalbu, jokių reklamų. O čia toks žiaurvynas, dar už jį pinigus moka žmonės, na bent jau mokėdavo. Aš dabar šitą žmogą visą pirkčiau ir aš laimėjau. Bet šitą žmogą daugiau nei aš vienas, kas laimėjo. Nes šitas žmogas yra klasika. Bet yra pasirinkimas žaidimų į tinklę. Ir labai aš norėčiau jį išbandyti. Internet.cyp for direct play. Toliau. Ir aš įrašyti pagrindinio kompiuterio vardą arba IP adresą. Jeigu aš įrašyčiau dabar savo vietinį. Ha. O kai pačiam pahostinti eina, turėtų eit kaip nors. Žinot, ką aš dabar ant žodžių atsinešu dar savo laptopą ir aš bandau, ar veikia žaidimas tinkle. Turėtų būti įdomu. Na, žiūrim. Žaidimas tinkle, pasižiūrėjau savo adresą. Ir sukurti. Rasant ir, sakykim, priešų skaičius. Gerai, kompiuterį mes dabar nenorim. Startas. Gerai, dabar pabandau tą patį suvesti per laptopą. Man atrodo, man pavyko. Ten dėjau automatinę paiešką vietoj savo adreso, o į laptopą subedžiau savo pagrindinio kompo vietinį adresą. Jau rašo, Vladukas nuo žmūsų, ooo, kuskas moti, ooo, veikia, ooo, nesitikėjau tiesą sakant. Ir aš čia, labai, na, kažkaip, kadrai iš tikrųjų lagina, bent jau kitą žodį, pažiūrėkit. Bet aš pats puikiai. Stebuklai. Oho. Tiesą sakant, nesitikėjau, kad veiks. Bet veikia. Viskas, man... Aš noriu, kad šitą žaidimą būtų normalų serverį, kas galėtų užsiimt... Laikiuks, va. Laikiuks galėtų užsiimt, meskit vėliau tą... 1.6 CS'ą. Vis tiek ten jau grabas, visiem atsibūdės, visiem žaidė, dabar visi CSGO žaidžia. Kurgi šitas žaidimas serveris? Čia bus rimtas. Pelysit milijonus, aš bus nuolatinis žaidėjas. Aš šiaip, jei be ironijos, man šitas žaidimas daug įdomesnis už 1.6. Ne, bet rimtai. Pažiūrėk, kad aš tave pats nežaidžiau. Stebuklai, nesitikėjau, kad veiks. Ir čia... Kiek metų žaidimas? Tuo galim dabar pasižiūrėti netgi. Čia yra... Viršeliai. Viršelis 3. Čia yra 2002 metų žaidimas. Kažkokia reikalavim, pentium 2000 RAM, 32 MB, netgi jūs įsivaizduot. Žvėjeris. Vaizdo plaukščia 2 MB! HDD ir 200 MB! Ir CD-ROMs reikalingas, nu čia savaime, aišku, kad kompaktai jėti nebent. Nebent kompaktai neturi ir persinti iš interneto. Bet tai irgi manoma. Bet kiek įmanim. Pažiūrėkite šitą gyrį. Dabar įsivaizduokit, esat vaiko tėvas, galbūt motina.
Ir jūsų vaikelis ateina, atsineša kompaktą, štai tokį viršelį ir sako, mama, mama, ar gali man šitą žaidimuką nupirkti, nori pažaisti ir ką jūs jam sakytumėt, pamatę tokį vaizdą. Čia žiaur. Na gerai, ir kad visą tai užtikrint, nu ir dar vieną raundą. Dar vieną vienintelį raundą prieš kompus. Šiek tiek gal dabar pažaiskėjom. Ir vienas žaidėjas, gal gladiator kovas, senas geras. Aš čia blo kraujo arena, apokalipsės momentas. Čia man atrodo labai praleista raidė atominis testamentos. Tiesiai į gyvybę. Krimsono banga. Be jokio gailėšio. Smūgė zona. Radare. Diena miręs asmuo. Į rytus rojun. Žemė tėvas. Čia vėl tas pats kaip lenktynėse buvo dantim ir nagais. Tik stipriausi už sienos. Uzverin. Norėjau išbandyti rytus, bet dabar privalau išbandyti Ozverin, nes jis yra be vertimo. Pažiūrėkite, visur autoris yra Max, o čia Alex. Puf! Kažkas kito, okay. Reikia išbandyti, šito nesužaidęs, gerai. Daugiausia, kiek įmanoma priešų. Maksimalus sunkumas, pradedam. Įrodi, kad tu geriausias. Taip, įrodysiu, kad esu geriausias. Be abejonių. Tik pasimsiu šiek tiek pinigų ir ieškau ginklo. O, jau tu užmušiau vyrus. Tarkonus, ne vyrus. O, vėlis, bėgam, atsitraukiam. Kur dar čia yra ginklo? O čia kažkas galim pamatyti. Marytė laimė, du fragus jau turi, jūs įsivaizduojat. Valdukas nažmus, jis te turi vieną, bet aš du paaiškiai mačiau, kad nušoviau. Taškas vis tik žvyris, botai čia normalus. Va, kulka normaliai parūpina. Aš prieimą kažkam stengiau. O, pažiūrėkit, kaip botai šaudė. Čia dar... Skills reikia išvystyti, aš jau per visus tos metus šiek tiek atmiršęs, bet pažiūrėkit, kaip taškas šiandien visi. Žvėris! Kas nenorėtų šitą žaidimą pažaisti, jūs man pasakykit iš jūsų. Jūsų pasaka. Aš apie to kažmurs galiu sapnuoti, bet... Apie jų turkės vaidžių ištaškiau Maksą. Tai čia raketa kaip... Irgi jūsų. O, lepa. Su raketa, kuris pelytė vedžiau, ten raketa ir skrenda, galima kad ir ratukų sukti. No! No! Nu, nesvaidi. Aha! Aš išgyvenau. Ir dabar ugnesvaidis mano. O kas ten, Roltonai? A, normalus makaronai. Man atrodo, tada Roltonai dar išrasi nebuvo. Na, gal ir geri, bet tamsus laikai buvo. Šia tau, Marytė, nieko savo. Kaip aš galėjau taip žvėriškai pasilikti ir žduoti savo meilę Marytę. Aš stovau, nebegaliu pajudyti. Kas darosi? Valdukas nažmusis paskutinėje vietoje, kaip taip galėjo nutikti? Tik du fragai ir šešias mirtis. Taip, tai net diagramą rodo, kas geriausiai žaidžia. Tiek žaidimų tai daro. Na, bet tai mums žaisti netrukdo. Kaip tik duoda strategiją apmastyti. To aš jos biškai pakempinti su spawne. Kas čia buvo? Dekanas mane nušau kulkos, vičiai nors jis buvo iš ekrano ribų. Na, čia jau apsurdas buvo. Man rodo tik 3 užmušiau, aš tikrai daugiau užmušiau, kaip ten matys, nesančiu kiek atštaškai visus.
Gerai, su kulkosu čia kiek painiau yra. Nes reikia, kur šaunį krinai supilyti, ne tai kad juos atšautum, bet grinai į vieną tašką. Tad reikia labai atsargiai taikytis. Net nebandyti. Gerai, mane taško, man laikas įstraukti. Išimas pokrindį meniu. Oi, čia buvo gera prisiminti šitą. Tikiuosi ir jums patiko šitas video. O dabar, kad prisiminti šitą žaidimą, atrodo, aš dabar jį vėl nulaifinsiu. Galbūt dabar susirinks čia po šito video šitą žaidimą bendruomenę. Vėl įsikūrusio serveriai. Vėl pradės taškytis žaidėjai 8 tarakonų arenose. Vėl prasidės chaosas, kaip niekada anksčiau. Ir bus daug tarakonų lavonų tame žalėje liejuje, kur turbūt ten tos makaronus kažkokie epino. Kaip sako, jie stato virtuvės, mes jos greuname. O taip, tarakonai. Su jumis buvo Kalietis, visa gero.